Уверенно? Thank you.
頑張ってね。Thank you.
Давайте здесь снял. Опа!
Thank you.
Vinicius, parodžiusius geriausią rezultatą. Tai dar kartą priminsiu, 2 valandos 39 minutės, puikus rezultatas. M18 metų grupėje, pirmoji vieta Justinas Biekša, antroji vieta Simonas Kiela ir trečioji vieta Kostas Gardelis. Vietai 150 ir pirmoji vieta 200 eurų. Sveikiname vyrus. Taip, loterija laimi numeris 81. Taip, prizą įsteigė Ultrabaikas ir mes norime pakviesti 81 numerį. Ar turite 81 numerį? Šis nuostabus prizas. Aš važiuoja, o wow, mes jau ieškojame. Nugalėtoje. Turime dar du tokius pačius nuostabius Ultrabaiko prizus. Ir numeris, laimingasis numeris 506. 506 numeris. Ar yra laimingasis arba laimingoji numeriu 506? 1, 2, 3. Važiuojame toliau. Šitas prizas tikrai puikus. Tinka tiek vaikinams, tiek merginoms. Puikus Ultrabaiko rinkinys. Dviračių mėgėjams. 254 numeris. 254. Ar yra numeris 254? Ir yra 164 numeris. Bėga. Wow, žiūrėkit, kaip netikėta. Kokia šypsena. Koks laimingas žmogus. Numeris 164. Sveikinu tave, bičiulį. Juozas. Laimingasis Juozas. Jis gavo Ultrabaik dviratininko rinkinį, kuriuo galės džiaugtis ir mėgautis. O dabar mes visai netrukus ištrauksime dar vieną laimingai. 419, 419 numeris yra tas laimingasis, kuris gaus dar vieną šitą puiką Ultrabaik dviratingo rinkinį. 419, ar yra 419 numeris? Nėra. 419 numerio nėra. 2020. 2020, tikrai taip. Iš vaikučių, mažučių, kurie dalyvavo. Taip, atbėga jaunasis sportininkas, nešinas savo 2022 numerio. Ir jam šis numeris atnešė laimę. Ir jisai gaus šį puikų Ultrabaik rinkinį. Labas bičiuliai, koks tavo vardas? Martinas, pasveikinkime Martiną, paplokime Martinai. 2020, bravo. Ir žinoma, Ignalinos Romnesa įsteigė nuostabų, milžinišką bei labai labai skanų šakotį. Tik tai ką nuimtas, iš tikrųjų paimtas iš pečiaus, dar šiltas.
377. Kas bus tas laimingasis arba laimingoji? Numeris 377. Du darbiukai galbūt bus kažkam tai laimingi, o galbūt kaip tik ne. Yra! Važiuoja su dviračiu pasiimti savo pirkinišką šakotį. Va taip, jaunasis sportininkas pasiims už save didesnį prizą. Sveikinu tave. Kuo tavo vardas, bičiulė? Jokūbas. Jokūbas gavo šį nuostabų Romnesos prizą. Aplodismentai jam, bravo, ačiū tau, Jokūbai. Na ir galutinis, pagrindinis. Wow, nu čia tikrai pasisekė. Ar merginai, ar vaikinai, tai pikantiška kelionė, smagi kelionė į Druskininkus, į Romnesos viešbutį, galima sakyti spa. Savaitgalis viešbutyje dviem žmonėms ir mes netrukus įsiaiškinsime, kas bus tas laimingasis apie toj laimingoj. Aš jau dabar verkiu, kad nedalyvau šiandienos varžybose ir noriu pasveikinti laimingai arba laimingąją numeriu 493. 493 ir žiūrėkite. 4-9, ne, sako, ne, aš, ne, žmonės jau atsistojo, jau mes galvojame, taip iš didžiai atsistojo, krūtinė įtraukta. Wow, 4-9-3. Žaviai panelė ir mes norim pakviesti jūs šiandien scenos, susipažinti, norime, nekantraujame su jumis. Dviratis tiesiog važiuoja į Druskininkus. Andrėja, tai sveikiname tave, Andrėja, puikus prizas. Mane nemačiau, keliauja tau, mėgaukis. Nieko, nieko. Spa Druskininkuose ir Romnesos viešbutyje savaitgaliui, dviems. Taip, viskas, brangiai, mes norime padėkoti jums visiems susirinkusius čia, Ignalinoje, maratono varžybose 2022. Mes žinoma, jūsų visų lausime jau netrukus Vilniuje, rugsėjo 11 dieną. Taip pat, treniruokitės, pasiekite aukščiausią savo.